Vadina, esu Algirdas iš Kauno miesto muziejaus, Kauno miesto muziejaus renginių organizatorius ir šiandien esam turbūt viename geriausiai įsilaikiusių Kauno tarpukario butų interjerų, Miko ir Kipro Petrauskų muziejuje ir šiandien su manimi yra mano kolega, istorikas Simonas Jezavita. Ačiū, kad atėjai pasikalbėti ir šiandien pasikalbėsime apie nepriklausomybės kovas. Taip, apie Lietuvą prieš 100 metų. Tikrai visi atsimename šį keistą istorijos tarpsnį, turbūt iš ankstyvųjų istorijos pamokų, iš vidurinės mokyklos, apie tai tikrai kiekvienas lietuvis yra girdėjęs, bet kad apie tą žinotume plačiau, šiandien ir susitikome ir papasakok, Simonai, tai kas vyko Lietuvoje prieš tą 100 metų, kaip atrodė Lietuvos nepriklausomybės kovos ir kaip dėl ko visą tai atsitiko iš vis. Na, pirmiausia, tai Lietuvos valstybė buvo atkurta vasario 16 ar ne signatarų aktu tuo, tačiau be abejo aktas be kažkokios tvirtos fizinės paramos, tai yra tik tai dokumentas, tik tai popierius, na, kaip tam tikra medūza be stuburo, taip vaizdžiai, jeigu galima būtų įsireikšti. Ir tą stuburą suteikti turėjo, aišku, kažkokia, na, reali jėga, kuri disponuoja valstybė, kuri nori, turėti savo valstybingumą. Tai pirmas dalykas, aišku, yra aiški gyventojų valia. Antras labai svarbus dalykas būtų tarptautinis pripažinimas, na, kitaip sakant, kiti gyventojai kitų, galbūt galingesnių, didesnių šalių, taip pat turi pripažinti tavo egzistavimą. Na, o tam reikia dar ir labai aiškių kažkokių ribų. Teritorijos. Tai ir va šitie dalykai susišaukė, kad mūsų sukurta tą valstybę reikėjo apginti ginklu. Reikėjo apginti ginklų, nes tuo metu regione vyko labai, na, sakyčiau, įtemptas laikas. Pirmas pasaulinis karas baigėsi 18-ųjų pabaigoje. Iki tol tai Lietuva yra kontroliuojama Vokietijos imperijos kariuomenės, kuri iš tikrųjų, na, mūsų šalies resursus naudoja taip labai kūrybiškai, švelniai tariant. Mišką masiškai veža, naudoja savo reikšmėm, bažnyčių varpus netgi lieja, ar ne, nes, na, fronto poreikiai dideliai, ypač 18 metais, kada Vokietija dar vis tikėjo tą lemiamą vadinamąją pavasario ofenzyvą, kada persilaužimu. Tas laikas, kada vyksta mūsų vasario 16 akto pasirašymas. Tas laikas, kai yra Bresto taika sudaroma su bolševikais ir generolo Makso Hofmano, kuris, na, yra kažkada apie mūsų valstybės tarybos narius, signatarus, yra atsiliepęs gan labai nepagarbiai, palygino juos su 5-metę savo dukterimi Lizą pagal politinį subrandimą, na, tai rodo tokį kolonialistinį, ar ne, požiūrį, tai yra sunkus laikas mums. Jis skina pergalės, jis įsiveržia plačiai ir pasiekia, na, maždaug dabartinės, iš tikrųjų, Rusijos vakarinės sienų. Ir matom, Vokietija yra labai paradoksalioje situacijoje. Pralaimėjus karą vakaruose, ypač po JAF įsijungimo, na, jaučia, kad valstybė nebeištempia, nebegali pakelti tokio karo esmės prieš kitas galingas tuometinės, na, didžiasios valstybės, Didžiąją Britaniją, Prancūziją. Bet jinai nugalėjo čia, nugalėjo rytų Europoje ir jinai jaučia, kad, na, jinai sudavė tą lemiamą smūgį, sugniužo tą Rusijos imperiją ir, aišku, ją pribaigė be abejo bolševikinė revoliucija, prie kurios prisidėjo ir vokiečiai, na, sudarydami galimybės ar ne Leninui sėkmingai gyvendinti savo tikslus. Tai matom šitą tokią dvilypę situaciją, kraštas nusiauptas, čia vis dar šeimininkauja vokiečiai, bet viskas. Pirmo pasaulinio karo pabaiga vis paskelta ir mūsų jau atsiranda vyriausybė, kaip tik ar ne lapkričio mėnesį, kūrėsi mūsų struktūras, na, kaip ir dėkingas laikas iš vienos pusės. Ir matom, mes turim pirmą mūsų ministrą pirmininką ir pirmą užsienio reikalų ministrą ir dar krašto apsaugos ministrą, na, tai tokia kava trys viename, ar ne, būtų taip vaizdžiai tariant vėlgi Augustiną Valdemarą. Na, turbūt retas žmogus apsimtų savo tris tokius esminius valstybei postus, bet Augustinas ir pakankamai apsiemė. Jaunas buvo dar. Taip, ir pakankamai jaunas ir, na, kodėl tokia įdomi asmenybė, ar ne, na,
pats istorikas ir garneta. Dėl to man visą laiką įdomi šita asmenybė. Dar Smetonos mokinys. Taip, ir jisai buvo labai susijęs su Smetona, rėmė jo politiką, bandydavo, Smetona pats pakankamai aišku intelektualus žmogus, bet Valdemaras dar taip rast pagrindimų tokių ir jam sekdavosi, žmonėm patikdavo. Jis turėjo iškalbą, jis turėjo charizmą, daug kalbų žinojo. Aišku, turėjo jis ir minusų. Vienas iš tų minusų be abejo bus na, tas toksai, tokiems žmonėms neretai būdingas taip savo didelių gebėjimų, dar ir ypatingas pervertinimas. Na, trijų ministerijų pasiėmimas tokiu lemiamu metu. Ir čia dar vienas brošas, taip, pakankamai gerai išmanantis atrodo įvairių šalių politinę situaciją, Valdemaras paradoksalu savai būdavo ir naivus. Na, iš toj vietoj jis įtikėjo, kad Lietuva maža valstybė niekam iš kaimynų grėsmės nekels. Tadgi po pirmo pasaulinio karo tos taikos laikotarpis ir Lietuvai užteks viso labo tam tikros kažkokios policijos vidiniams reikalams, nereikės kariuomenės. Tai čia susidarėm su šita problema. Tai nenoriu čia labai stipriai įsiplėst, tik tai trumpai pasakysiu, kad labai greit laikas parodė, kad Valdemaras nebuvo teisus. Tik tai paaiškėjo, kad Vokietijos kariuomenė turės trauktis. Tai iš esmės vyksta 18-19 metų sandūrai. Raudonoji armija jau susikūrusi juda į vakarus, jinai nori, na, iš esmės tikslas yra visoje Europoje pasėti tą bolševikinės revoliucijos sėklą. Valdemaras su Smetona šiek tiek panikoje atsiduria ir išvyksta iš tikrųjų, na, išvyksta į vakarus, jie siekia rasti paramos, toj pačioj Vokietijai galbūt siekiant užkirst kelio, na, kitur, Prancūzijoje, kur sprendžiasi vėlgi Europos likimas. Bet, na, Valdemarui apleidus pajėgas, tai karininkai, jaunoji karininkija pasipiktinusi jo tokiais veiksmais, labai greitai duoda suprast, kad jo viceministras, būtent Kondratavičius, šiaip jau toks, na, cariniai Rusijai palankių pažiūrų generolas, nemokantis lietuviškai, demonstratyviai neatsakantis į lietuviškus pasveikinimus, šitą toks matot, su jaunaisiais karininkais yra konfliktas. Jie tai reaguoja pradeda taip, kad nebetsistoja jam jėjus generolui. Tai čia jau rodo, kad tas generolas vadovavo tik ant popieriaus. Ir netrukus įvyksta toksai skilimas, jaunieji karininkai, vat, kurių tarpė ypač pasižymi ir tas na, dabar dažnai girdima figūra Kazio Škirpos, na, iš esmės atveda į valdžią, tiksliau, jie įtiki juo Mykolu Sleževičium, kaip iš Rusijos ką tik grįžusią asmenybę, valstiečių liaudininkų, kairiųjų pažiūrų, bet suprantant į bolševikų keliamus pavojus, ir Sleževičiaus būtent yra atsišaukimas kartu su krašto apsaugos ministru, jis paskiria patyrusį pirmo pasaulinio karo frontus mačiusį Rusijos kariuomenės sudėtį pulkininką Mykolą Velykį. Ir būtent tada atsiranda tas garsus atsišaukimas į Lietuvos piliečius stoti į savanorius, kurti tas ginkluotasias pajėgas. Ir dėl to, iš tikrųjų, na, istoriografijoje mes kartais matydavom senas knygas vartydami Lietuvos nepriklausomybės kovos 18-20 metai. Reiktų patikslinti, 18 metais, na, jokių kovų nevyko. Tai būtų 19-20 metai. Bet sakykime, kad 18 metais priimdami nepriklausomybę mes jau turėjome minėję, kad greičiausiai teks kovoti ginklu už tą teritorijos integralumą. Taip, taip, iš tikrųjų, na, mes matom, skiriasi tam tikras vizijos. Valdemaras, iš tikrųjų, na, jisai turėjo viziją be abejotinai. Tai nebuvo koksai tai naivuolis lėkštas. Šiek tiek jo vizija netgi atsirėmė istorinius argumentus. Jis netgi galvojo, gal kažkokiu būdu, aišku, tai jau bus moderni Lietuvos valstybė, bet šiek tiek primins tą senąją, na, turiu minį didžiąją kunigaikštystę. Todėl ir buvo tokių šnekų, Kondratavičius, iš esmės, na, Baltarusis buvo pasikviestas, netgi, sakyčiau, daugiau gal rusas, na, tai toks, tačiau turintis vėlgi kažkokį tą viltį, kad galbūt pavyks tokiam antikomunistiniam fronte suvienyti, gal dar tikėtas ir galimybės sąlyčio su Lenkija tam tikrą, na, būsimai kovai prieš bolševikus atgaivinti tam tikrai kažkokias abiejų tautų respublikos idėjas. Tai Valdemarui tie dalykai nebuvo visiškai svetima, nors, na, mes taip kažkaip dažnai įsivaizduojam, jį arba jis sudaromas kaip toks, na, kraštutinių dešiniųjų kažkoks atamanas, kaip toks idėjinis nacionalistas, o čia jisai iš tikrųjų netgi šiek tiek paradoksalu, bet jisai šiek tiek kitaip tą mato negu tie patys kairiai, tie patys Mykolas Sleževičius, kuris yra, na, iš esmės yra aktyvus masonas, masonų organizacijoje veikiantis kartu su kai kuriais kitais
ryškiais mūsų ir signatarais, Jurgiu Šauliu, Jonu Vileišiu, jie visi bendra, Mykolas Riomeris nebuvo signataras, bet tai pačiai kompanijai priklausė, jie derino savo tas vizijas. Bet tai yra aukščiausias tų laikų elitas Lietuvos. Taip, tai čia yra ir jų vizija šiek tiek kita. Na, matom, negu yra, ar ne? Ten vyksta aktyvios diskusijos. Šaulys irgi vylėsi atkurti Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Dar pirmo pasaulinio karo metu. Be abejo, Riomeris, na, kaip kiti sako, na, ta krajovcų ideologija, tai irgi turėjo tokių vizijų. Sleževičius, matom, šiek tiek yra atsargesnis. Jis kalba apie etninius lietuvių plotus, kuriuos reikia apginti. Ir čia matom tą pačią jaunųjų karininkų mokyklą. Aš esu archyvose radęs tokią iškirpos mintį, kuris kritikuoja Valdemarą dar tais 19 metais, nors jam dar 20 keli metai tik. Bet jis jau yra pirmasis savanoris, iškėlęs trispalviais, jau jaučiasi, na, solidus žaidėjas, kuris, na, iš tikrųjų jau karo metu buvo pasižymėjęs, bandė kurti lietuvių tautinius dalinius Rusijos kariuomeniai, gilinosi įvairių karių kovojus už nepriklausimybę įvairiose šalyse patirtis, pavyzdžiui, airių kova prieš britus, na, tokius atrodo toli nuo Lietuvos esančius pavyzdžius. Ir dėl šitos priežasties mes matom tokį net priešiškumą. Jis rašo, kad čia sugalvojo Valdemaras, jie kelia kariuomenės štabą į Gardiną. Sako, Gardinė lietuvių nėra, ten nebus atramos, labai iškilo tas etinis demo. Sako, ten gyvena Lenkai, na, cituoju, Lenkai, Rusai ir Žydai, jiems idėjos apie Lietuvos valstybės atkūrimą bus svetimas. Na, tai čia Škirpa, kuris tam irgi kairysis, toks atstovaujantis valstiečių daug liaudininkų gal pozicija, bet kalba va šitas nacionalistinės prasmes, kaip mes ją suprantam. Ginkim, eikim į valstybės etninį brandalį, ten bus realybė didesnė apsiginti. Ir iš tikrųjų matom, kad, na, tas iš vienos pusės veikia, bet iš kitos pusės mūsų ta naujoji valdžia, jinai sutelkė ginklų ginama, mūsų kariai pasitraukė čia į Kauną iš Vilniaus, nes suprato, kad Vilnių apginti nebus įmanoma. Bet tai veikia tik iš dalies. Vis tiek buvo ir etniškai mišlių teritorijų, ar ne, kilo tokių sudėtingų klausimų. Kam priklausys Vilnius, kam priklausys Gardinas, kam priklausys Suvalkai? Na, čia krūva klausimų, kurie kilo jau 19 metų pradžioje. Tai vat grįžkime šiek tiek prie Vilniaus klausimo ir palieskime tai. Tai kasgi buvo esminiai Lietuvos priešai, su kuriais mes kovojom nepriklausomybės kovų metu ir kodėl? Taip, va, geras staptelėjimas būtų prie Vilniaus, na, jeigu taip trumpai, tai Lietuvos būtent kariuomenė mūsų minėti daliniai, vadovaujami Kazio Škirpos, tuo metu dar labai maža kariuomenė, iš tikrųjų, jie aprašymai yra puiki knyga, kurią mes muziejaus projekte prieš 100 metų labai daug teko naudoti, tai Stasio Butkaus prisiminimai vyrant Gedimino kalno. Tikrai rekomenduoju visiems, kas nori susipažinti to metų laikmečiais. Aišku, visi atsiminimai yra kažkiek tai subjektyvūs, tai čia irgi neišimtis, tačiau tai yra labai daug įdomios medžiagos, priduoda iš pirmų lūpų. Ir matome iš tikrųjų, jie daug ką ir pasako, kad pavyzdžiui, jis stengiasi tendencingai parodyti, kad jų yra daug daugiau lenkams, gavo 25 berods uniformas. Lietuvos kariuomenės, bet stengiasi žaisti taip, vis dažniau pasirodyti vis skirtingose miesto vietose, kad sudaryti įspūdį, kad jų yra daugiau negu yra. 25 uniformos. Karių tai truputėlį daugiau, bet su ženklais. Okay. Na, tai jeigu Lenkai vienoje vietoje būtų pamatę, kad tik tiek lietuvių yra, tai jie patys tą suprato. Na, aišku, galbūt kartais vėliau atsiminimuose kai kur tokie dalykai ir nenutylimi, nes tai būtų kovai dėl Vilniaus sunkiau panaudoti. Bet šitoj vietoj įdomu, kad tarp Lenkų ir Lietuvių konfliktasgi kaip ir neįvyko. Nors Lenkų pajėgos jau buvo jų daugiau, buvo vadinamieji legionininkai, ar ne? Tai čia buvo Pilsudskio sukurti legionai, kuriuose tas pats Mykolas Riomeris, na ir daug Lietuvos Lenkų nori jiems pritarė. Iki vėlesnio, apie ką kalbėsim, vadinamos tos jau Žiligovskio operacijos. Tai mes matom tokį įdomų dalyką, kad kai atėjo bolševikai, iškilo lemtingas klausimas, ką daryti. Ir mūsų vyriausybė pasirinko trauktis į Kauną. Tos jėgos mažos. Vat ką ir tas pirmas priešas, būtent bolševikai, tai iš esmės jie įkūnė tą naują, bet seną okupantą. Na, tą Rusijos imperiją, kuri Lietuvą slėgė virš 100 metų. Bet dabar dar kažkokie keistesni, su tokiais lozungais, su tokiais susinešimais čia keisti pasaulį, na, pavojinga. Ir daugelis tų žmonių buvo matę,
tuos įvykius. Mūsų kariai, kurie kovojo Rusijos imperijos sudėtyje, ar ne, tas pats Škirpa, na, jis atvyksta 18 metų kovo 2 dieną į Lietuvą, skuba susitikti su valstybės taryba, nes nei pasirašytas aktas, sako Vilniuje baisiai nustebęs, kas čia vyksta Vilniuje, žmonės tarsi laukia bolševikų, nes taip įkyrėjo vokiečių iš tikrųjų gana griežta valdžia, sako, nei nesupranta, ko laukia, ką tai gali atnešti, kokius pavojus visuomenės sandarai ir kiti dalykai. Tai šitie grįžtantys jie bando įspėti, kad bolševikai, na, jie žiaurūs, jie nesukalbami ir jie viską pakeis, jie apsimes, kad darys kompromisus. Tačiau, na, su tokiom pajėgom, bet kuriuo atveju nėra ką daryti, reik trauktis. Biržiška, čia labai išsiskiria mūsų signataras, irgi minėtas Mykolas Biržiška, labai tikrai svarbi asmenybė ir labai dažnai yra pamirštama šitam kontekste, kuris vienintelis praktiškai siūlo ginti Vilnių. Sako, jeigu mes neginsim Vilnius, o Lenkai gins ateityje, tai turės labai prastų pasekmių. Bet Lenkijos pajėgos buvo didesnis. Lenkai bandė ginti Vilnių, jiems nepasisekė ir jie pasitraukė. Vilnių užėmė bolševikai. Vilnių užėmė bolševikai, mūsų daliniai, na, minėti, kurie kėlė vėliavą, kaip kariuomenės ariergardas, jie padėjo pridengė atsitraukimą. Ir iš tikrųjų, tada, na, mūsų visa vyriausybė čia atsiduria Kaune ir trumpai tariant, pasinaudojama ir Vokietijos geopolitinių faktorių tam tikrų. Kaunas yra netoli, tai dėl to yra čia Oberosto centras, jis buvo svarbus vokiečiam, jis neturi esminio Vokietijai regiono rytprusių, ar ne, nuo kurios na, tas visas Vokietijos suvienimo procesas prasideda. Todėl iš tikrųjų ateina sausio 11-19 metų būtent įsakymas Vokietijoje, kad 100 km spinduliu nuo sienos Vokietijos kariuomenė turi sustoti. Kaunas į tą liniją patenka. Na, dabartinė siena su Rusijos federacija, tai yra iš esmės ta pati siena. Tai panašus atstumas, ar ne? Kaunas patenka ir Vokietijos kariai ten sustoja, nes jie turi apginti savo teritoriją. Čia yra mums naudingas faktorius, nes bolševikai, jie nenori stoti į kovą su Vokietijos kariuomenė, kuri yra patyrusi ir garsėja gerų kovinių savo sugebėjimais, bet jie, aišku, veikia savo metodais. Ir tas metodas yra kareivių tarpe, plėtoti bolševikinės idėjas, kelti revoliuciją, dalinti savo literatūrą, ir atsiranda toks vadinamas reiškinys, šiaip kuris mažai aptartas, bet Lietuva irgi nuo jo nukentėjo, tai vadinami spartakininkai. Tai čia yra Vokietijos kariuomenės kariai, kurie pradėjo nebeklausyti savo viršininkų, na, aišku, suirutė, karą pralaimėjo, kaizeris nuverstas, suprantama iš vienos jos. Jie nori grįžti namo, pakeliui šiek tiek dar ir kažką pasimti, pageidautina, kad tuščiom taip negrįžti, ir iš visi tikėjo komunizmu. Ir jie nori, kad Vokietijoje kiltų kažkokia tai revoliucija. O tada jau, vat, įdomu būtų kas, nes turbūt susipažinę su komunistiniu idėjų kilme, žino, kad Marksas Rengelsas nelabai gerbė Rusijos. Jie žiūrėjo kaip į atsilikusią šalį ir tarp kitko paradoksalu, bet palaikė 1863 metų sukilėlius Lietuvoje. Na, jiems tai atrodė, kad tai yra progresyvus reiškinys. Marksas ir Engelsas. Tai, palyginus su atsilikusią tamsią Rusijos imperiją, kurios jie iš tikrųjų nemėgo. Na, ir jų tikslas tai vat buvo kaip įmanoma modernizuoti ir komunistinę revoliuciją pravesti. Na, pagrindai iš tikrųjų dviejose valstybėse, arba Vokietijoje, arba Britų imperijoje, kurios buvo dominuojančios ir kurios būtų ir pasauliniu mastu, galbūt kažkas jau sprendžia. Tai Leninas su Trockiu šitų dalykų nepamiršo. Tačiau, aišku, vėliau gavos, kad jie turėjo, kaip sako, gaminti pyragą iš tos tešlos, kurią turėjo. Tai liko jie prie Rusijos. Bet iš pradžių tas noras tęsti revoliuciją, eisti į vakarus, tai jiems buvo esminis, ideologinis tikslas. Ir štai mes čia susidurėm su bolševikais, iš tikrųjų, su kurios būtina buvo atremti, nes ten kompromiso kažkokio būtina galėjo, ypač va tam laikotarpį, kol patys bolševikai, na, jie nemato Rusijos kaip savo valstybės. Jie mato, tai yra tik tai tramplinas, na, sakykim, kur jie susikūrė ir jie dabar eis į Europą. Fonas geras iš kitos pusės yra to, kad vakarų didžiosios valstybės kaip ir visos nepalankas bolševikam. Dabar istorikų tarpe net būna tokių kartais teisinančių, daug vat teisų sudavė, daug kažkokios progreso buvo, bet prisiminkim, kad senosios Europos valstybės visur dominuoja aristokratija vis dar.
dominuoja vis dar stipri religijos įtaka tuo metu, va, prieš 100 metų. Tai be abejo, kad na, matom tarpukario Britų, tam tuos visus lordus vaikštančius ar ne, arbatos gerėjus. Nu, šitie žmonės nenorėtų, kad kokie tai, sakykime, be batų atėję bolševikai, kaip sakyti, viską apiplėštų, ką jie turi, o po to juos pakartų, kaip tokiu atveju liūdnu buvo, ant jų pačių žarnų. Na, čia kas įvyko su kai kuriais aristokratais Rusijai. Tai šitie dalykai, aišku, veda, kad visur atsiranda tam tikro supratimo, kad bolševikus reikia tremti. Šitoj vietoj Valdemaras buvo kaip ir teisus, jis tikėjęs, kad kiti padės tremti. Na, bet matom, mūsų tuo metu žmonės realistai, vadinčiau labiau, stengiasi daryti tai, ką galima buvo padaryti. Ir tos pirmos aukos buvo skaudžios, bet Lietuvos kariuomeniai pavyko gana neblogai atmušti bolševikų pusę šalies užėmusią bangą. Čia nemažai padėjo ir tas pats vokiečių vaidmuo, tie patys vadinami saksų savanoriai, kuriuos reikėjo samdyti elementariai už pinigus. Ir mes matom, kad maždaug balandžio gegužės mėnesį jau buvo pasiektas tam tikras persilaužimas ir į metų galą bolševikai buvo pamažu taip vėjami. Na, Ukmergės, Utenos, Zarasų kryptim, čia ypač pasižymėjo karininko Kazio Ladigos, kuris irgi tuo metu 25 metų sugebėjimai ir sakyčiau, jo tokios energija šitą veiksmą atliekant. Iš kitos pusės matom, kad visos Lietuvos teritorijos dėja užimti nepavyko. Lygiai taip pat tuo metu bolševikus stipriai iš savo teritorijos, savo supratimus stūmė ir Lenkija. Ir gavosi, kad stūmė taip, kad jau balandžio mėnesį jie pasirodo prie Gardino ir tada atsiranda mūsų vėlgi, ką daryti. Jonas Vileišis, tuo metu vidaus reikalų ministras, griežtai, jeigu jie pasirodys Gardino, turim kovoti ir su jais, nes tai yra, nu, čia jie įsivaizduoja, nors ten etninių lietuvių nėra daug, bet tai įsivaizduoja, kad tai yra irgi Lietuvos dalis. Ir Sleževičius priemant, kaip ministras pirmininkas, tokį nurodymą. Tai jeigu jau dėl Gardino nebuvo einama į kompromisų, tai ką jau kalbėti apie Vilnių, kuris yra na, visų valstybės, kurie jau matėme įsivaizduojamas kaip istorinė sostinė. Ir aišku, Lenkų pajėgos yra didesnės, jos išvėjo bolševikus iš Vilniaus, lygiai grečiai Lietuviai išvėjo juos iš savo teritorijos Kumirgės, Utenos, Zarasų kryptim. Na ir tam tokia nusistovi padėtis. Ką čia dabar daryti? Susiduri. Nu, nei su jais dabar labai stipriai imsiasi, tarsi abu matom bendrą priešą ir bolševikai nuvėjami iki pat Daugpilio, prie Dauguvos. Ten dar linksmiau, ten Lenkų, Lietuvių ir Latvių kariuomenė susiveda. Ir atsiranda visokių pasipikimų ir tarp vienų ir tarp kitų. Valdemaras sako, kad Daugpilis Lietuvai turi priklausyti, irgi čia yra. Irgi tokios, net va, dar vienas miestas, kuris toks neaiškus. Latvija, aišku, jau sakys, kad jų. O Lenkai sako, kad Daugpilis Lenkijai turi priklausyti, nes ten irgi yra katalikų bajorų. Na, Latgala yra katalikiškas Latvijos gabalas. Nuo tų būtent istorinių laikų ten iš tikrųjų irgi yra lenkiškos bajorijos nemažai. Matom, koks čia susidarė kratinys. Ir va, praktiškai trumpai aš taip tuos 19 metų kova su bolševikais prabėgau, bet sakėjai apie kitus priešus, tai mes apie juos, aišku, dar pakalbėsim. Vieną jau pristačiau ir tai, aišku, bus Lenkija. Esminis dalykas, kalbant apie 20 metus, bet prieš tai dar vienas priešas, kuris jau kaip ir išaugo iš, yra liekana to mūsų šiek tiek ir aptarto priešo, ne priešo. Tai be abejo, Vokietijos kariuomenės likučiai, bermontininkai, kurie na, yra turintys specifinę paskirtį, jie yra sumaišyti, tai nėra vien vokiečiai, sumaišyti su į nelaisvę paimtais Rusijos kariuomenės kariais ir bandyti panaudoti kaip tam tikra parama tiems monarchistams, vadinamiems baltiesiams, ar ne, kurie kovojo prieš bolševikinę revoliuciją. Vadovauja retas aventuristas, šiaip jau įdomus žmogus Pavelas Bermontas Avalovas, kuris yra na, šiaip jau kilmės, na, sakykime, iš Kaukazo, gruzinų kunigaikščio įsūnytas kazokas, kuris, na, vat atvyko čia į visai kitą regioną, ar ne, visai kitą pakraštį Europos ir jisai, na, pradeda čia tokia įdomią kampaniją. Kaip ir turėjo padėti šitiem baltiesiams vadams.
Padėti nepadėjo, nes nusprendė, kad jam geriau įsikurti Latvijoje. Dėsningumo yra. Bolševikai nenuspėjami, pakankamai žiaurūs, o čia Latvijoje yra visgi pramonė gana stipri išvista, gana turtingas, na, tai jeigu taip žiūrėtum iš jų perspektyvos, buvęs Rusijos imperijos kraštas. Ten kariauja daug tokių ir rusų kareivių, kazokų įvairių, kurie, na, tiki caru, bet mato, kad caro valdžios nebetkursi, tai čia jų žemė, jie gali naudoti kaip tinkami. Ir plus dar ten labai daug vokiečių, o Vokietijos, Latvijos reikalai vėl tokie įvairūs, nes dvarininkų tarpe, aristokratijos, būtent labai daug vokiškos Latvijoje. Jiem vėl Latvija yra, kaip noriu, tai dalinu tą piragą. Ir čia matome esminę problemą su Latvių tautiniu atgimimu. Įvyksta esminė kova, kuri baigėsi Latvių pergalę ir šiek tiek jie yra remiami iš jūros net ir Britų laivyno, kuris parodo poziciją. Bet ne vien. Tai yra jų pirma pergalė. Štai Latvijos atminties kultūrai mes matysim, kad tai va, tie, tos kovos su bermontininkais, tai jiems yra dalykas. Tai yra jų pasiekimas. Estų atminties kultūrai mes matysim kovas su bolševikais. Bolševikai buvo nugalėti, po to estai pasiūlė labai geras taikos sąlygas. Lietuvos atminties kultūrai, na, sunku pasakyti. Dabar mes dažnai kalbam apie kovas su bolševikais. Jos buvo gana sėkmingos, mes juos greit išvijom ir 19 metais tai baigės. Šiek tiek daugiau militarinę prasme kalbama ir jeigu teko, nemanau, kam iš klausytojų galbūt dalyvauti, prie Radviliškio vykstančiose mūsų kariuomenės tokia kaip vyksta irgi rekonstrukcija, kartais ir dabar kariai atvyksta, parodo savo techniką, prisimenant mūšį prie Radviliškio. Tai tas mūšis iš tikrųjų buvo labai ryškus mano nuomonė ir labai svarbi mūsų kariuomenės pergalė. Kada taip, gal bermontininkam Latvių frontas visgi buvo svarbesnis, bet jeigu jie būtų žėmę Radviliškio geležinkelį, kas buvo jų tikslas, tai jie turėtų susisiekimą su vatminėtais rytprusiais. Ir šitaip jų tikslas buvo toks, rytprusios esanti ta Vokietijos kariuomenės gretinėlės gimtinė, vadinamų junkerių, na tokių, sakykime, karingai nusiteikusių tų Vokietijos ar ne veikėjų, plus Latvijoje esantis vokiečių aristokratų turinčių dvarus neblogus ar ne palaikymas. Ir va čia ta grandis, kaip kažkada buvo dar Vytauto laikais su Žemaitija bandoma sujungti du ordino teritorijas. Tai Radviliškio geležinkelis būtų buvęs esminis dalykas. Jeigu jie būtų jie užėmę, vėlgi buvo perkeltas tas pats Ladiga pasižymėjęs kovose su bolševikais ir mūsų kariuomenė sugebėjo juos sumušti. Sumušė juos ir Latvijai. Na ir tuo viskas nesibaigė. Erzelis šioks toks dar buvo, bet mūsų kuriam nelaimėjo trofėjų gausybė. Yra nuotraukų pilna, galingi lėktuvai, įvairiausia artilerija. Na, ta prasme, puikių ginklų gavo, kurie pravertė. Galvo, pristabdysiu tave ir visai man iškilo klausimas. Jauna valstybė, mažai dar turinti kapitalo, neišvyščiusi savo nepriklausomos ekonomikos. Iš kur ginklai, iš kur ginkluotė, kaip atrodė tuometinė Lietuvos ginkluotė, iš kur mes ją pirkom, ar kuriam patys, ne kuriam taip, patys. Teisingai, čia labai yra geri, vertingi klausimai. Tai vienas būdas, aišku, buvo gauti trofėjinius tos ginklus, va kaip Radviliškio mūšis, labai pravertė, vokiečių kariuomenės buvo labai geri ginklai, garsėjo iš tikrųjų, ar ne, ir karo technika. Dalį iš jų pavykdo nusipirkti arba įsikeisti į įvairiausius produktus. Panašiai be situacija buvo Lietuvoje po 90-ųjų, kada Rusijos kariuomenė traukėsi, Sovietų sąjungos po žlugimo jų ir tuos pirmus kelis metus toks buvo neaiškumas, kol jie galutinai pastraukė. Taigi ne viena istorija, kad uždegtinės butelį dar buvo galima įsigyti, ar ne. Irgi, va panašiai, vokiečiai atsitraukdami irgi buvo tokie sukalbami. Duodavo ginklų, parduodavo pigiai, kitas dalykas taip, užsienio valstybių parama, kai Lietuva gavo tokią kaip ir paskolą iš Vokietijos, dalis jos buvo panaudota vėlgi, kad tos pačius ginklus iš tos pačios Vokietijos nesipirkti, o Vokietijai krakas, Vokietija suvaržyta sąjungininkų, Vokietija nebegali kovoti, nu, naudinga tos ginklus šiek tiek išdalinti, plus čia irgi sąjungininkai suveikė, kad Vokietija neremtų bermontininkų. Aišku, Lietuvoje kai kas pyko, kam sustabdė veiksmus, bet kas būtų, jeigu Vokietija būtų kaip valstybė jau įsikišus ir pasakius, kad bermontininkai ir jos daliniai, kuriuos reikia paremti. Ne, neigi, čia neji kovoja, na, nes neigi jau sąjungininkų jau yra šiek tiek suvaržyta ir Britų laivynas kažkur čia plaukia ir gali vėl atnaujinti kažkokius karo veiksmus. Ir aišku, mums padėjo ir
aprengas, pavyzdžiui, siuntė tie patys amerikiečiai per Raudonąjį kryžių, per šeivus surinktas lėšas. Ta pati istorija, kodėl čia na, žuvo Pranas Eimutis, Amerikos karinė misija saugojantis, ar ne, tai buvo esminiai dalykai, nes amerikiečiai irgi teikė tos paramos svarios ir kai jau atėjo amerikiečių uniformos, tai tokias buvo gerokai gerokai aukštesnė lyga ir patys kareiviai tą labai greit pajuto. Davinys pagerėjo, tai šitas dalykas tada leidžia ir trofėjinių ginklų įgyti, jau įveikti priešininkus. O trofėjų tokių buvo įvairiausių, tai juk yra vienas garsus ir tas kupranugaris atsidūręs ten bolševikų iš kažkur tai atsivarytas, ar ne, iš plačios šalelės, tai centrinės Azijos gal kažkur atgabentas, na, tokių netgi keistų, nekalba apie pravertesnę, jau čia kupranugaris gal tik tai žmonėm šiek tiek pagazdint, nes Lietuvoje buvo nematytas dalykas. O kaip atrodė tuometinė Lietuvos kariuomenės struktūra? Klaipėdos dar neturėjome, tai greičiausiai laivyno neturėjome. Aviacija žengė dar pakankamai ankstyvus savo žingsnius ir dar buvo paauglystės fazėje ir nebuvo tikrai tokia, kokią mes jau po to matėme per antrą pasaulinį karą. O kaip apie sausumos pajėgas, kaip atrodo Lietuvos kariuomenė iš vis tuo metu? Taip, tai aišku, tie patys ginklai buvo dažniausiai naudojami karabinai, nes dar kitokių ir nebuvo. Na, automatinių ginklų jie atsiranda kiek vėliau. Pistoletai buvo pakankamai naujas dalykas, daug dažniau naudojami buvo revolveriai, dažniausia na, vadinami rusiški naganai ir Rusijos imperijos laikų. Ar ne, tiesa, jau pirmo pasaulinio karo metu išpopuliarėjo ir žinomesni ir antram naudoti ginklai ir dažnam gerai žinomi tiek vokiški lugeriai, tiek na, įvairūs ar koltai, ar belgiški pistoletai. Na, žodžiu, bet tokių buvo galim gauti sunkiau. Na, jie visą laiką yra brangesni, naujesni, tai dažnai tikrai taip kaip tarp rankinio ginklo dominuoja, tai tie patys naganų revolveriai užsilikę dar nuo carinės Rusijos laikų. Karabinai buvo įvairūs, kaip pavykdavo gauti, aišku, prioritetas nemažas buvo vokiškiems. Vėliau, aišku, nusistovė, tai ten jau po nepriklausomybės kovų metu, tai situacija keičiasi, atsiranda daugiau priekėjų, pavyzdžiui, ten kokie tamprus ryšiai su Čekoslovakija, kuri išvysto gerą ginklų pramonę, atsiranda. Ir kitas dalykas atsiranda ir jau šarvinės technikos tam tikros, tai su, na, tankai pirmo pasaulinio karo metu yra pirmą kartą panaudojami iš vis, bet įvairios ir šarvuotos mašinos, juk šarvuoti traukiniai ir dažnai tokių galimybė būna įgyti juos trofėjinius, tai tiek iš bolševikų irgi buvo atimta nemažai ir kovų su Lenkais metu vėliau buvo paimta šitokių priemonių. Dabar dėl pačios aviacijos, tai taip, aviacija suklestės vėliau, bet tuomet jau buvo kreipimas didžiulis dėmesys į tai, kadangi aviacija žengė na, tokius tikrai ankstyvus žingsnius. Pirmą kartą karinė aviacija panaudota dar prieš pirmą pasaulinį karą, 1912, Italijos pajėgos panaudojo ją kovoje su turkais, kurių metu užėmė rodo salą. Tai čia toksai vat irgi kartais sumaišoma, kad ne jau buvo naudoma ir pirmam pasauliniam jau stengė. Tai yra labai modernus dar dalykas. Bet mūsų karininkai labai greitai perprato, yra, na, vėl grįšiu, ekscentriška tokia istorija, kada prisimena, žmonės aprašo, kaip tas pats Škirba, kuris nebuvo joks aviatorius iš esmės, o cheminio karo specialistas, jeigu taip žiūrėti jo specialybę kaip karininko. Cheminio. Taip, irgi 17 metais Omske baigęs kovos su cheminiu ginklu kursus Rusijos kariuomeniai, nes tai irgi buvo labai nauja, bet kas vėliau buvo nebenaudojama dėl tų priežasčių. Dujos įvairios, na ką matom, žiaurius tos dalykus pirmo pasaulinio karo frontos, ypatingai vakarų fronte. Tai, bet jis labai greit tarvantai ir bulvų lauką nusileido su kokiu tai lėktuvu. Na, tai va čia tokiu liūdininku buvo prašyta 19 metais, matau, apsilankydamas gimtinį. Tai čia, aišku, tuometiniam vyram, karininkam, tai tas lėktuvas buvo kažkas ultramodernaus, bet kažkas, kas, na, jau jautė, kad tai šitie dalykai turės potencialą. Ir, sakyčiau, Lietuvos kariuomenė vat, nebuvo niekada maža, bet jis turėjo tokį strateginį mąstymą. Ir mes matom, po šiai dienai aviacijos reikšmė kare yra milžiniška, jinai vis augo su 20 amžium.
tos kariuomenės, kurios na, to nesuprato, vėliau na, skaudžias pamokas patyrė. Ir Lietuvos kariuomenė tą suprato, iš pradžių samdė labai daug ir vokiečių lakūnų, vėliau, na, mes prieš 100 metų projekte prašėm tą tokį įdomų atsitikimą, kada Lietuvoje netyčia internavosi iš Berlyno į Maskvą skrydę ir pabėgti bandę, na, du Turkijos kariuomenės, net ne vadai, o na, tokie vadinamieji pašos garsus buvęs laivyno ministras ir karo reikalų ministras Enveris ir Džemalis Pašos, kurie na, kaltinami buvo armėnų genocidų ir jau jų buvo ieškoma britų ir amerikiečių. Jie bėgo pas bolševikus, ieškojo kažkokios galimybės, bet gal su šitais pavyks kažką susitarti, nes na, bolševikai tuo metu vat, ir garsėjo, kad jie buvo tarptautiniai izoliacijai ir jiems bet koks sąjungininkas iš esmės tiko. Tai jie buvo atsidūrę Kaune ir buvo čia linksmadvarį internuoti. Lietuvos vyriausybė, aišku, mažų mažiausia tokio vargo norėjo, bet iš tikrųjų turėdama šimtus problemų nežinojo, ką daryti su jais, net gal ir gerai nežinojo, kas čia per asmenys, kuo jie įtariami yra. Nes jiems, na, jie, kaip jau tie, na, vadinamoji Mustafos Kemalio Ataturko valdžia Turkijoje, kuri ėmėsi Turkiją demokratizuoti, keisti, tai jie bėgo iš šalies, na, bijodami, kad jų mažų neišduotų. Tai, kaip sak, bandė laimę pas buvusius sąjungininkus vokiečius, mato, kad čia jau Kaizerio sostas subirėjęs ir čia neaišku, kuo viskas baigsis, tada bėgo į Maskvą. Iš tikrųjų, vokietis padėjo jiems nuginkluoti apsaugą, sėsti į tą lėktuvą ir be Lietuvos vyriausybės žinios išskrido jie į Maskvą. Tai nuo to laiko nebepasitikima buvo vokiečiais ir buvo prašoma, kad jokių samdinių aviacijoje, nes tai yra per daug svarbi mūšiui jau 19 metais gale. Šaka, kad čia kokie samdiniai būtų. Ne, čia turi būti tik tai savi specialist. Ir labai stipriai greitai pradeda ta aviacija mūsų vystytis, ką vėliau pamatysim, kad netikrai Lietuvos kariuomenė įsiskyrė, sulaukdavo daug didesnių, galingesnių šalių pagarbos. Na, juk mūsų garsųjį anbo kūrėją Antaną Gustaitį, sovietai bandė užverbuoti, kad jis jiems dirbtų, kurtų lėktuvus ir nepavykus, nesutiko, buvo sušaudytas. O kaip tas liūdnas pavyzdys gal, bet kartu ir toks herojiškas yra. Tai tuo metu tai žengė, aišku, pirmus žingsnius, bet jau buvo matoma jos tam tikra svarba. Na ir grįžtant prie sekančių galbūt kovų, ar ne, tai mes galim dar pamatyti, kad buvo ir tokių mažesnių susidūrimų. Kaip ir vat, nusistovėjo ta linija tarp Lietuvos ir Lenkijos, čia taip nieks neaišku, norisi dar spręs diplomatiškai, bet aišku, atbėga kariai vieni pas kitus ir ten ir apsišaudimų būna ir artimesnio kontakto kovos dar nebuvo tokios retos, na dažniausiai, aišku, buvo tie patys durtuvai tokio atveju naudojame, kad taks, gana žiaurus ginklas dar tuometiniame kare naudojamas, kai būdavo prieinama artimesnio kontakto. Tai va, tai iš tikrųjų į tuos 20 metus Lietuvos kariuomenė žengė jau sustiprėjus, jau įgyjusi kovinės patirties, o tai irgi labai svarbu, nes tada stojo ir pagrindinės kovos vat, jau su pačia Lenkija, kur irgi jau buvo sustiprėjusi ir iškilo tas dėl Vilniaus konfliktas. Taigi, atsimušam daugumą kitų priešininkų, turime situaciją, kuri susidarė su Vilniumi, persikeliame visą savo valdantį aparatą į Kauną, bet tas svajonė yra gyva, tik tai turime sunkumų. Kaip dabar toliau tęsiasi konfliktas su mūsų artimaja ir broliška, sakyčiau, šalimi Lenkija? Taip, tai va čia ir buvo tas tikrai Lietuvos ir Lenkijos santykių patys skaudžiausia, sunkiausia metai, tie 20-ieji, kadangi na, tuo metu iškilo esminis tas konfliktas, Lenkija metų pradžioje Vilnių kontroliavo, bet įsivėlė į tą didelį konfliktą su Sovietų Rusija tuometinį ir iš pradžių Lenkijai sekės labai neblogai, užėmė Kijevą, užėmė Minską, na tai paradoksalu, tris šitas kaimyninės valstybės, kur kartu su Lenkija buvom sudarėm tą abiejų tautų respubliką, buvo jų sostinės jau valdomos, iš esmės, kad ir trumpą laiką buvo Lenkijos kariuomenės jau dominuojamam teritorijai, bet bolševikai įveikia savo priešus tuos vadinamus baltuosius, sutelkė jėgas ir jau tada su didelė vis tiek galybė žygiavo į kontrataką
kuri jiems sekėsi pakankamai neblogai ir teko Lenkijai užleisti tas teritorijas rytuose, Lietuva atsidūrė sunkioj padėty. Iš vienos pusės jau iškilo, kad su Lenkija irgi sunku susikalbėti, bandymų buvo be galo daug, bandymų apeliuoti ir į tą istorinę, bet Lenkija šiuo atveju irgi apeliavo į tokį truputį daugiau etninį klausimą. Lietuviai gal net kėlė tą istorinį argumentą daugiau, Lenkija modavavosi irgi tokiam nacionaliniam tokiam pretenzijam, būtent, kad yra daug etninių Lenkų pačiame Vilniuje, ką aišku, sunku nuneikti. Tai šitoj pusėje mes matom tam tikras problemas vėlgi. Žygiuojant bolševikams link Varšuvos, visos Europos spaudimas Lietuvai vėlgi yra. Na, nesudarykit sutarčių su bolševikais. Čia Lietuvos padėtis yra sudėtinga. Paremti Lenkiją, aišku, gali, bet ar už tai gausi kažką mainais. Ir Lietuva stengiasi visą laiką būti neutrali. Aišku, kai kurie kritikuos, kad buvo sudaryta sutartis su sovietais Liepos 12, bet ta sutartis Lietuvai buvo reikšminga. Kokia tai sutartis? Būtent tuo metu Lietuva pasirašė taikos sutartį Maskvoje, vadovavo šviesų žmonės, vasario 16 akto signataras Petras Klimas ir būtent kaunietis Simonas Rozenbaumas, kuris ir savivaldybės narys buvo Kauno kurį laiką. Tai iš tikrųjų ir kaip Litvakas turėjo nemažai ryšių Europos žydų bendruomenėse, tai ir sakykim, kaip diplomatas didelį darbą padarė tuo metu. Tai mes matom, kad jie pasirašytą sutartį su bolševikais, jos metu Lietuvai bolševikai pripažino ne tik Vilnių, bet ir net ir tokius miestus kaip tą patį Gardiną arba Lydą. Tai šitas pretenzijas vėliau Lietuva naudojo, kad tai buvo vienintelė šalis, kuri kaip ir pripažino. Tiesa, aišku, bolševikai turėjo išskaičiavimą ir jie tą sutartį būtų labai greit sulaužę, jeigu tik būtų pavykę nugalėti Lenkiją. Ko jiems nepavyko, jie turėjo galimybę pro tą savo, na, kaip jie sakė, pro tą teritoriją, kurią Lietuvai pripažino praeitį. Tai štai dažnai kiti sako, kad na, čia tai buvo kaip ir pagalba bolševikam. Bet aš sakyčiau, pagalba būtų, jeigu būtų suteikti kažkokie jiems kariniai daliniai ar dar kiti dalykai. Lenkams sėkmingai apsigynus, kas yra Lenkijoje, na, tas stebuklas prie Vyslos, tai čia milžiniškas istorinis įvykis, kurį tikrai žino jaunas ir senas, tikrai tai jiems apsigynus ir pradėjus stumti atgal bolševikų kariuomenę, jie grįžta, bet pamato, kad tokį dalyką, kada jie stumėja, pamato, kad Lietuvos kariuomenė jau yra įsitaisiusi ne tik Vilniuje, čia tam trumpam laikotarpį, rugsėjo mėnesį 20 metų, bet netgi ir Seinuose, Suvalkuose plevesuoja lietuviška vėliava, na, tuose ginčytunose teritorijos, kurias vakarų valstybės jau buvo pripažinusios Lenkijai, čia vadinamasis Suvalkų trikampis iškyla. Ir toj vietoje gal dar buvo galima kažkaip susitart, buvo Kalvarijos darybos, vat mes ir projektą apie tai rašėm, visgi sutarimas sunkiai buvo perimtas, šitas teritorijas Lenkai užėmė. Bet buvo diskusijų pačioje Varšuvai, ką daryti toliau. Na ir Pilsudskis nusprendė eiti toliau. Buvo dar vienos derybos, esminės, na, kurios buvo suvalkose ir tarsi buvo nubrėžta demarkacinė linija. Tiesa, demarkacinė linija neužbaigta buvo. Ir jinai sustojo, na, taip kaip ir niekur. Po dviejų dienų Liuciano Želigovskio neva atskilusios pajėgos užimė Vilnių. Ir, na, užbėgant prieš faktą. Lietuvos kariuomenė sukrėsta, kaip ir tikėjosi, bet dėl gandų kariuomenės nesutelksi, kai ką tik su kaimynu pasirašiai sutartį. Aiškinta buvo, kad jis veikia kaip maištininkas, jis įkūrė vidurio Lietuvos valstybę, 2 metus laiko ta valstybė egzistavo, po to nubalsavo ir prisijungė prie Lenkijos. Na, aišku, tai buvo gudrybė, Pilsudskis vėliau pats pripažins, kad Želigovskis be abejo veikė su jo palaiminimu, tai nebuvo jo kažkoks vienašališkas aktas, o tokia gudrybė. Na, vėliau Lietuva pasimokė iš tų klaidų, panašiai kaip Vytautas Didysis pralaimėjęs totoriam prie Vorsklos, panaudojo tą manevrą Žalgirio mūšį, tai panašiai buvo panaudota jau Lietuvos kariuomenės akcija, organizuojant Klaipėdos karašto prijungimą prie Lietuvos. Tai na, bent tiek, kad išmokta buvo skaudi pamoka. Tiesa, irgi Lietuvos kariuomenė reiktų pagirti, kad tuomet greitai susitelkta ir stotai lemiamus mūšius su Lenkijos pajėgomis, spalio lapkričio mėnesį visą laiką vyksta įtemptas kovos,
mobilizuojasi jėgos, čia vyksta mitingai įvairiausi paremti Lietuvos kariuomenę, ar ne. Ir matome tokį, kaip viskas galima sakyti užsibaigę, Širvintos, Gedraičiai ir dar kartais pamiršomas Musninkų mūšis. Tai yra netoli Vilniaus esančios teritorijos, kur buvo Lenkijos kariuomenė sustabdyta, bet kai kurie jos avangardo daliniai net buvo pasiekę kavaleristai Panevėžį, Kėdainius, jie tikėjosi aplink smūgiuoti net link Kauno. Tai iš esmės Lietuvos teritorija buvo apginta, tada įsikišo Tautų sąjunga ir aišku prasidėjo tas ilgas, na čia jau atskiros paskaitos tema, diskusijos, ilgas įtampa, kaip čia dabar spręsti, Lietuva aišku niekada to Vilniaus nepripažino praradimo, vakarų valstybės savotiškai nusiplovė rankas 23 metais, kada jos pripažino Vilnių Lenkijai, na ir kaip kompensacija Lietuvai be abejonės pripažino Klaipėdą Lietuvai, nes na, Prancūzija juk irgi, kurie administravo kraštą, galėjo kelti irgi kažkokius įtampas, nes sukilimo metu, na, to vadinamojo ar ne, buvo ir žuvusių prancūzų karių, tačiau tai buvo pažiūrėta pro pirštus, tikintas, kad tai sureguliuos konfliktą. Visgi, sakyčiau, esminis dalykas, kad Lietuvos kariuomenė sugebėjo išsaugoti šalies nepriklausomybę, tegul ir praradus Vilnių, dėl to kartais būdavo tarpukarių vis tiek tie įvykiai prisimenimi su tam tikra nuoskauda. Na, sakykime, likai gyvas, bet praradai ranką ar kokį svarbų organą. Tai, žinot, tai yra aišku, tokia skausminga patirtis. Kita vertus, būtent irgi tas, mes be Vilnius nenurimsim, kas gal kartais jau užsieniečiams atrodydavo ir keistai, bet kaip sakau, tai jau kitos paskaitos tema ir visgi suvienio labai stipriai cementavo Lietuvos visuomenė, ugdė jos patriotizmą, ugdė na, pastangas kurti Lietuvą ir be abejo tą laikinąją sostinę iš esmės pakėlė visai kitą lygį, tai mūsų Kauną. Tai man atrodo, tai irgi yra tie dalykai, kurie mums svarbus ir juos turim prisiminti. Tai turbūt ačiū už pokalbį, Simonai. Ačiū labai už klausimus. Ačiū visiems žiūrėjusiems ir sekite Kauno miesto muziejų internetinę erdvę, sekite mūsų portalus, jeigu norite sužinoti daugiau turinio apie Kauno miesto istoriją ir apie istoriją apskritai. Ir ką? Ačiū, jūs susitiksime kitoje serijoje.